Treneri, nu, nenorėčiau dabar būti jūsų vietoje. Dar vienas toks labai skaudus pralaimėjimas Utenos Juventus komandai. Kas nutiko rungtynių pabaigoje? Rungtynių pabaigoje pristigo jėgų. Paprasčiausia pagrindiniam žaidėjam matėsi, kad metė. Buvo laisvi metimai nepataikę, bet tai ne tam esmė. Kaip mes priėjome kitos pabaigos, nes padarė 22 klaidas ir iš jų, nežinau, kokį 10, kur atiduodam ir iškart gaunam taškus, tai čia per daug bonusų, manau, komandai Juventus. Kas apskritai lemia, kad šį sezoną su Juventus taip sunku ir taip nepavyksta jų nugalėti? Na, aš manau, pas jos geresnė yra komplektacija, geriau funkcionuoja keitimai. Pas mus matė šiandien, kad tikrai keitimai ne tai, kad nesužaidė, bet žaidė į minusą. Šiandieną emocijų buvo labai daug. Techninės pražangos, nesportinės pražangos. Kodėl taip? Na, nu, įtemptos varžybos, tai yra natūralu. Jūs sutinkate su treneriu Sireika, kad išskirtinis yra šitas mačas tarp jūsų ir varžovo komandos? Nu, manau, jie dabar atsiplėšė namus su dviem pergalėm, bet dar sezonas tęsiasi, tik prasidėjo trečias ratas, tai aišku, jie dabar turi dvi pergalės daugiau už mus. Kas labiausiai neveikia šiuose rungtynėse? Neveikia prie spaudimą, mes lygioje vietoje negalėjom įsivaryti kamalio ir ne tai, kad įsimestami, darėm klaidas, įsimestami iš užrybio. Buvo bloga, paprastai bloga perdavimo kokybė, kur aš nežinau, sporto mokyklai turbūt reiktų mokintis, kaip atiduoti perdavimą. Labai įdomi tokia buvo situacija, kai jūs ketvirtajame kėlinyje turėjot 7 taškų persvarą, bet po Sireikos pertraukėlės tiesiog pasidavėt prieš tą spaudimą, sulūžot prieš tą spaudimą. Kas ten nutiko? Ne, tai sakau, prie spaudimo buvo klaidas kūrių ir ten nepasakyčiau, kad ten buvo labai spaudimas, kad žaidėjas varosi ir jis turėtų paskaičiuoti situaciją, ar duot pasą, ar spausti, ar nespausti. Ar porą kartų net nebuvo to spaudimo, kai buvo perdavimas ir lėtas perdavimas, tarp kitko ir aišku, tai iššaukė klaidą.